patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Vaidas? Elgis? Labadiena, Vaidai. Kaip tu, tau sekėsi be manęs čia? Nu, kaip matėjai. Tai... Tu šitoj studijoje ir gyvenai. Ai, ne, mes... Ne, aš būčiau gyvenęs, tai būtų geras garsas. Būčiau padaręs idealų thumbnailą, nes visi skundžiasi dėl garso ir thumbnailus. Thumbnailai baisus. Thumbnailai yra popartas, bet aš sutinku, kad kai jis realiai tampa thumbnailų ir mažu, tai ten vėl nevagaunas. Tai aš to jau atsisakau. Ja, gal mes, nežinau, kažką sugalvosim ateityje, vis tiek žiūrėsim, kaip ten galima ką pagerinti. Nes vis tiek lūkestį yra. Taip. Tie lūkesčiai egzistuoja ir mes pažiūrėsim, ką galima su to padaryti. Ja. Nu, natūralu, ne? Ja. Pavyks, nepavyks, žiūrėsim. Aš neturiu idėjos, apie ką tu kalbi, apie thumbnailus, lūkesčius ar Trumpą taip, ir Bideną. Aš turiu idėją, aš tau ją papasakosiu atskirai, kaip taip. Tai gali atrodyti. Bet ne apie tai. Gerai. Šiandien kalbėsim, nes, nu, aš nežinau, mes labai daug ką praleidom, tai, ką aš ten kalbėjau praeisiu, tai įrašydamas tarsi, tai tas šiek tiek atslūgo, bet ne iki galo, tai dar prie to grįšim, nežinau, Škirpagi praleidom. Škirpagi. Man tai visiškai yra svetima tema, bet Nu, čia yra bendražmogiški dalykai, atmetus Škirpos istorinį nagrinėjimo aspektą. Va čia yra tas negalima atmesti istorinio nagrinėjimo. Ne, tai jis aišku yra svarbus ir Škirpa yra, kas besiginčytų, kontroversija ir taip toliau, bet aš turiu omeny, kad šitoj visam šitam skandalė, jisai buvo skandalas, baisiausia pasirodė nacionalinis susivienimas, kuris pigiai darėsi savo nu, tai skandalį. Čia yra visiškai natūralu, to galima buvo tikėtis ir prieš Europos parlamento rinkimus matėsi, kad kažką nori padaryti, nieko neišeina, nepaina kortą, jokie naratyvai nepaina, nu, tai dabar drožia ant to paties seno iškelė Škirpa, kas buvo prieš keletą metų tema. Mhm. Grįžta prie to paties, imasi neteisėtos, pabrėžkime, veiklos, kabina, čia tas pats kas nuolo, mes kalbėjome apie net ne grafičius, apie tagus įvairius. Tai, čia tai tiesiog, kad ateinė ant katedros, užpaišai savo įsivaizduojamą heroją, sakai, čia mano herojus, čia man dabar turit visi gerti. Nu ne, yra, tai yra kažkoks grafiti vandalas, kuris piešė Gedimino stulpus ir jogailaičių kryžių. Ja. Ir jis turbūt irgi tą patį sakytų, o ten tiesiog vandalizmas yra. Tai va, tai vandalizmas vienas dalykas, tas dalykas bandymai, mano manimas, čia yra bandymai, jo, kaip ir sakai, reklamuotis artėjant rinkimams, priminti apie save, kad mes egzistuojam, bandant šiek tiek paskaldyti, pakiršinti. Aš labai bejoju, kiek tai suveikia. Nu, turint omeny, kiek tai duos naudos iš viso to. Čia kaip varliai, galvanizuoti varlę 1000 voltų, jis vis tiek netgis. Nu, žinau, Europoje, vakarų Europoje, turiu omeny, tie vat, būtent dešinės, tokios labiau dešinę, nu, tai, kas vadinama kraštinė dešinė, šitie judėjimai visaip kaip stengiasi save reinventinti iš naujo, ne tik tai grodami ant šitų vat, tokių kortų, bet ir tolku nesupras mūsiški dešiniai, kad pirmiausia yra ekonomika, žmonėm nerūpi šitie. Didžiai dalį nerūpi šitie dalykai, nors šiaip turėtų, nu, tam tikrą prasme turėtų rūpyti. Mes, man atrodo, visiškai neturime iki šiol normalaus santykio, tas santykis, skama kaip iš dėlioškės, sakant, santykis su istorija. Bet mes neturime to normalaus santykio su savo ta istorija, mes neturime įsivertinę, mes tik dabar pradedame įsivertinti pastaraisiais metais komunistinį palikimą, visų Salomėjos nerių atsisakome, Liudos Giros ir panašių veikėjų. Atslūksta Stokholmo sindromas, po truputį traukiasi. Po truputį, o mes su nacistinės okupacijos visų laikotarpiu vis dar iki šiol, man atrodo, nesame iki galo susitaikę, suvokę, kas įvyko. Yra istorinis diskursas, yra istorikai, kurie visą tai atsakymus kiek galėjo, tiek davė, tiek kiek jiem buvo duota galimybių tiek jie ir padarė, o buvo labai nedaug galimybių, finansavimo buvo labai nedaug, tie visi tyrimai, jie yra, jų niekas praktiškai apart pačios istorikų bendruomenės nelabai skaito, nelabai domisi, nelabai žiūri. Sudaro įspūdis, kad čia yra labai didelė tema, iš tikrųjų nėra labai didelė tema. Bet aš, vat, birželio 23 sukilimo dieną, tai nejau ten iš prie jokių Škirpos paminklų, iš tų visų šau žiūrėti, tiesiog visiškai netikėtai į Trakus nuvažiavau. Į Trakus, į Trakus, nieko ten Trakuose nėra. Einam pasivaikščioti nuo Trakų iki Varnikų miško. Žinai, kas yra Varnikų miškas, visai netoli, ten kur šalia žerų. Ir žmonės eina, Varnikų pažintinis takas, labai gražu, žmonės eina takučiu, eina vaikštose, mašinas priparkuoja, aišku, belenkaip.
Ir yra nusukimas einant nuo trakų link to pažintinio tako, nusukimas yra į kairę, į kalniuką, žemyn, link dobės. Kas ten ta dobė yra? Dobė yra holokausto dobė. Mm-hmm. Ten, kur šaudyti trakų žydai, ne tik trakų žydai, yra ir kitų aplinkinių miestelių Lentvario ir kaimelių žydai. Iš viso beveik 1500 sušaudyta tenais yra. Mhm. Ir įrankta visai neseniai buvo berods pernai lenta informacinė, kas tenais yra. Niekas tenais iš esmės neina, matyt, būna, nu, jeigu kažkokie tai palikuonis, arba oficialios kokios delegacijos ateina aplanko, arba šiaip va taip smalsuoliai užsuka. Mhm. Ir man visą laiką, važinėjant po Lietuvą, vat, koks yra dažniausiai pasitaikantis, na, kelio, nežinau, ar tai kelio ženklas ar informacinis ženklas, labiau nes tos rudas ženklas. Žydų genocido vieta. Taip, tai yra holokausto vieta, žydų genocido vieta, kiekvienas praktiškai miestelis dabar turi. Ko mes nematėme prieš, tarkime, dešimtmetį galbūt, ar dar prieš 20 metų jo labiau. Dabar daug kur sužymėta, tai yra baisu, nes nu, kiekvieną miestelį pravažiuoja ir visur yra tokie tai. Ženklai. Nu, tai visur tai vyko. Tai yra vienas iš dalykų, kas jau Lietuvoje šiek tiek keičiasi, kad tai yra, bet dar nėra to suvokimo, kad ateiti, pasižiūrėti ir suvokti, kas vis dėlto vyko. Dabar yra kaip tik birželis, Liepos sandūra, tai kaip tik 41 metais, kai užeina nacijai. Prasideda pirmieji pogromai, bet tada pirmasis holokaustas, tikrasis holokaustas jau tais mastais dideliais, kur šimtai, tūkstančiai eina, varomi sušaudyti Liepos mėnuo, rugpjūčio, rugsėjo ypač mėnuo, ir spalį šiek tiek, ir didžioji dalis Lietuvos žydų yra sušaudoma. Kai vakarų Europoje viskas yra natūralu, suvokiant apie holokaustą, sakyti, kad yra koncentracijos ir ne tik koncentracijos, bet ypač mirties stovyklos, visą tai atsiranda po 42 metų realiai. Mhm. Kai tas vat, pramoninis žudimas Taip. Vyksta. Lietuvojegi mes dažnai pamirštame, kad didžioji dalis žydų buvo tiesiog sušaudyta. Ir sušaudyta buvo tiek nacių, tiek vietinių pagalbininkų rankomis, ypatingojo būrė ir taip toliau. Ir tenai seini, ir vat, kas man krenta į akis, ir kiekvieną kartą baisu, man atrodo, čia yra nesuvoktas dalykas. Vienas dalykas, kad Lietuvos kariuomenės buvę karininkai, jaunesniai karininkai, dažniausiai leitenantai, vienas iš jų, pavyzdžiui, čia nais yra įvardymas, Balys Norvaiša, daugelio likimas yra nežinomas. Pasitraukė, galbūt į vakarus, galbūt į Ameriką, galbūt į Australiją, galbūt žuvo Dresdene, galbūt. Mes jau nebesužinosime, nes jau seniai jau po žeme. Ir dega tikiuosi pragare. Bet pats faktas, kad tiesiog tai buvo ir tai yra iki galo neįvertinta, dar buvo ir tokių žmonių vardais ir paminklai, ir gatvės, aš nekalbu apie šitą konkretų Balį Norvaišą. Ja. Bet žmonėm ir suteikti buvo ir galų gale laipsniai, kadangi dalis buvo paskui pasipriešinimo kovotojų, tarkime, Juozas Krikštaponis. O Ukmergėje iki šiol yra ir tęsiasi tą jau dešimtmetį, daugiau negu dešimtmetį, dėl, nu, jisai vadinamas paminklų, tai yra tiesiog akmuo su lenta ir dar su vat, Krikštaponio galvos atvaizdu, panašiai kaip Škirpai. Bareljefas. Jo. Ir nesugeba jo iki šiol pašalinti nuimti, nepaisant to, kad išvada genocido rezistencijų tyrimų centro yra labai aiški, ir kelios netgi išvados, kad taip, jis tikrai prisidėjo prie žydų genocido, ne Lietuvoje, bet konkrečiai Baltarusijoje su antruoju batalionu. Visa tai yra užfiksuota, bet nereikia teismo sprendimų, reikia formalių teismo sprendimų, siūlo netgi kompromisą, kad pašalinkim tą bareljefą, kadangi jisai taip, jisai partizanas buvo, jisai žuvo kaip partizanas kartu su Vyčio rinktinė, jisai tai palikime Vyčio rinktiniai tą atminimo lentą, bet neįvardinkime jo. Aš nežinau, kaip tai yra geriau, nes atsimeni, kai buvo su Cvirkos nukelimo istorija paminklo. Taigi buvo vienas iš siūlymų, žiūrėkime, nenukelkim jo, bet pridėkime kažkaip tai, nu, sugalvokime gražiai, kad jisai buvo išdavikas, jisai judavė, jisai tai padarė, visą tai turėtų būti parašyta. Ne, su Cvirka tikrai taip nereikėjo daryti, nes jisai pastatė sovietiniais laikais, kaip didvyris atrodo ir, nu, nežinau, jį reikėjo... Pastatėjęs kaip su rusų fašistų įsmeigtą raudoną vėliavėlę, mums paniekinti. Tai viskas. Būtent, ir jį tada tokiu atveju, jeigu taip žiūrint kažkaip tai out of box, tiesiog paėmė, iškasi duobę, pastatai tą paminklą į duobę ir tada parašai, va čia stovėjo paminklas, dabar jisai yra pažemintas, kodėl, o va todėl tokių priežasčių. Nežinau, čia geriausia idėja, ne, bet nukėlė viskas, Cvirka baigta. Bet su vat, šitais, kurie kolaboravo su naciais ir kurie žudė žydus, arba prisidėjo prie tų žudyjų, nes tai ne tik tai keliasdešimt žmonių, keli šimtai žmonių, kurie aktyviai tame dalyvavo vienu ar kitu momentu, nes vieni po žudynių tiesiog dezertiruodavo,
Kitigi tiesiog, ką, aš nieko nedariu, aš nešaudžiu. O ką tu daryti? Jie varė žydus, jie saugojo žudinių vietas, jie už tai gaudavo degtinės, grįždavo, jie gaudavo daiktus turtą nužudytų žydų. Ir kai žiūri, taip ten yra, tarkime, Varnikų miške, holokausto vietoje, yra berods beveik 200 žmonių pavardžių. Tai yra 200 tiesiog vat, lentoje pažymėta iš 1500. Ir iš to 1500, kas įkrinta akis ir visuose beveik holokausto žudinių vietose Lietuvoje tose, visur yra 200 vyrų, šiek tiek daugiau moterų ir didesnė dalis beveik yra visur vaikai. Tai kas turi dėtis vat, žmonių galvose, kad jie šaudytų vaikus. Nebūdami patys naciai, bet atėjus naciams, jie prisideda prie tos veiklos ir šaudo. Ir tada tu gali, kaip nori, vertinti Škirpą, bet man tai čia nėra ir negali būti jokio vienareikšmiško atsakymo, kas jisai buvo didvyris, ar jisai buvo... Aš laikau su tos pačios nuomonės, nėra vienareikšmiško atsakymo. Čia net tai, kad nėra vienareikšmiško atsakymo, bet jisai buvo ir tas, nes jisai buvo didvyris 19 metais, taip, pirmasis savanoris, taip, Gedimino kalne iškelta Lietuvos vėliava, taip, kovose prieš Raudoną armiją, prieš Lenkus, taip dalyvauja. Bet paskui jisai savo gyvenimą iš esmės susiję su Vokietija, net ir kažkokios vilčių turėdamas, kad čia Lietuva galbūt nepriklausomybė turės su vokiečiais, bet visa toje propaganda, visi lafo atsišaukimai, amžiams išvaduosime nuo žydijos jungo, tegu nežinasi žydai iš Lietuvos, jų turtą perimsim, nusikratykime nuo žydų jungo taip toliau. Visi šitie dalykai, tai yra nacistinė propaganda, kuri, kaip nori vertinti, prisidėjo ar neprisidėjo prie tų nuotaikų sukurstimo Lietuvoje, kad žmonės vat, jungtųsi į tuos dalinius, kurie, prie kurių asmeniškai organizavimo Škirpa niekaip neprisidėjo ir negalėjo prisidėti, nes jis buvo Berlyne sėdėjęs, jis bendradarbiavo su naciais iš Berlyno, bet jis bendradarbiavo su naciais. Tai nėra tas pats, kas, nežinau, Mannerheimas, kuris irgi tam tikrą prasme bendradarbiavo su naciais, ar ne? Jis tam tikrą prasme, jis tiesiog bendradarbiavo su naciais. Jis bendradarbiavo, taip, kadangi ir taip, Suomija bendradarbiavo. Ir Suomija savo tuos interesus turėjo atsimti tą teritoriją ir jie atsiemė karo metais dalį tos teritorijos, kuri buvo prarasta 30-40 metais. Na ir paskui vėl prarado teritoriją 44 metais. Bet šiuo atveju žmogus, akivaizdžiai, savo atsiliepimus prisideda prie tos nes viskas, jisai suteptas yra. Bet kaip tu žiūrėsi į tuos jo pateisinimus, tokių istorikų kaip Valiušaitis, jeigu neklystu, kai jie teigia vienas dalykas, yra faktas, Škirpa buvo ir areštuotas, ne vieną kartą. Taip. Kitas dalykas, kad aš jo nebalinu, aš tik tai klausiu, kaip vertinti tuos teiginius, kad jo tie atsišaukimai aiškiai perėjo per gestapo cenzūrą ir jis tiesiog turėjo laviruoti, vėlgi neteisino, bet galbūt tai buvo the case. Lygiai taip pat kaip tada, panašiai, gerai, ne lygiai taip pat panašiai kaip ir Salomėja Nėri. Tai yra kolaborantė, tai yra išdavikė ir viskas. Jinai gailėjosi, paskui savo, o, jinai kokia ten rašytoja buvo, man dzin. Jinai važiavo Stalino Saulės parvežtinį, susitepė su tuo. Jinai kvislingas par excellence. Taip, ir Škirpa, kad ir kaip jį vertė, kad ir kur jisai kalėjo, jisai susitepė šituo, viskas. Labai sorry, tai mes galime tą įpaminklinimą įamžinimą, kad ir kaip man versiamą viso šito. Niekas neneigia, kad jis susitepė. Ne tai, kad va čia ir tas dalykas, ne tai, kad niekas neneigia, nutyli. Tarsi aš neneigiu. Ne, bet vat, būtent tie žmonės, kuriem nori atminimą įamžinti, jie linkia nutylėti tą istoriją, jie linkia whataboutizmų užsimti. Jisai kalėjo, jisai ten taip toliau, jisai negalėjo, ne, jisai buvo Berlyne, jisai parašė šitą, jisai prisidėjo prie to atsišaukimo. Tai yra jo žodžiai, ir kad ir ką jisai mėgino laviruoti, viskas jisai susitėtis. Čia kažko bus jo advokatas, okay? Štai vietoj, aš kaip pabandysiu teisinę kalbą, analogijų palyginimo. Neris važiavo parvežti Stalino Saulės, tai čia tiesiog 10 iš 10 veikimas prieš valstybę. Škirpa, jeigu, aš nemanau, kad čia yra tas pas lygis, aš manau, jis turėjo laviruoti, aš manau, jis galėjo nesuvokti pasiekmių, nepaisant to, kad jis tikrai jo veika specialiai baudžiamą į terminą, prisidėjo prie didesnio žydų nužudimo masto. Tas yra akivaizdu, čia tiesiog... Na, didesnis, mažesnis, tai man šitie skaičiai, sakau, nuo mokyklos laikų kiek yra... Kiek didesnis neįrodoma, bet kad jis prisidėjo prie didesnio žydų nužudimo Lietuvoje su savo tais atsišaukimais, antisemitiniais, tai čia yra tiesiog, na, būtų kvaila ginčyti. Ne kvaila ginčytis, nes ar jisai prisidėjo, aš nežinau, kiek jo turėjo įtakos. Jis reklamavo žydų skriaudimą. Kur jisai tai darė?
Tai buvo atsišaukimas, kuris tai buvo tiesiog lapukai, kurie buvo keliais tūkstančių egzempliorių išplatinti ten, kur sieną su Vokietija tuo metu ėjo. Viskas. Tai neturėjo faktiškai jokios įtakos, man atrodo, tam holokausto mastui, kuris prasidėjo. O gal ir turėjo, aš nežinau. Tai negalėjo neturėti. Mes negalime to įvertinti, supranti? Aš manau, kad mes galim teikti, kad tai negalėjo neprisidėti, nes negalėjo neprisidėti, nes tai faktas, kad jisai tai darė, kad jisai įsakė. Jis reklamavo šitoniškus veiksmus, kitaip sakant. Mažų mažiausiai etninį valymą, nes išvarykime, atsikratykime nuo žydų jų, perkime jų turtą, tai yra etnis valymas. Jis kvietė tai daryti. Pats to nedarydamas. Tai čia nesalomėjos nėries atvejis. Analogija. Ne, tai žinoma, kad nėra, aš sakau, nėra identiškas atvejis, bet man jisai tame tokiame vertinimo bendame kontekste neteisinime, jisai išdavė Lietuvą šiuo atveju, nes išdavė dalį tos piliečių, sakydamas, kad juos reikia išvaryti. O žydai buvo Lietuvos piliečiai, dalis tų nužudytų žydų. Tai ką labai pamiršta Bradausko tipo, mūsų labai daug didelė dalis, mūsų lietuvių mano, kad žydai buvo kažkur šalia, jie nebuvo Lietuvos piliečiai. Tai buvo akivaizdžiai nacių propaganda, pačių nacių propaganda, stengiasi sukiršinti Lietuvos visuomenę, taip visi šitie dalykai, kurie iki šiol eina, kad žydai buvo visi nors armijos komisarai ir žydai trėmė Lietuvos, nepastukot, pačius žydus trėmė, pačius žydus sulaikė, netgi žydus išlaisvino iš kalėjimų, sukilėliai dalį tų žydų. Taip, bet... Dalis tų žydų, kurie buvo tarnavo Lietuvos kariuomenės savanoriais, kaip ir Škirpa 19 metais, tai turėjome dalius, jie buvo sušaudyti tų pačių lietuvių karininkų, kurie tarnavo Lietuvos kariuomenė vėliau, įskaitant tą patį Balį Norvaišą. Tai aš, man šitie palyginimai, žinai, kad čia nėra to lygų salomėjos nėries, jo, nėra to lygų, okei, nėra to lygų, bet susitepia ir viskas. Ir viskas, ir tokiam statyti baltą arba juodą paminklą, nematau prasmės. Kita vertus, vat, čia yra ta mano iškelta mintis, mes neturime to vat, santykio aiškumo supratimo, kas yra tie žmonės. Pavyzdžiui, prancūzai tam tikrą prasme, jie turi tą santykį, jie turėjo, nes jie iš karto pokorė tai padarė. Mes neturėjom tokios galimybės. Tai, kas vadinama žydšaudžiais, labai lengva ir patiems žydams ir tiems žydams, kurie, nu, kuriuos mes vertiname, Emanuelis Zurofas, ne, arba Melamedas, kuris ten pasako, pripasako apie tai, kad Jonas Žemaitis šaudė žydus. Arba tas pat Gočinas, kurio komentarą taip noriai palaikino Dainius Žalimas, kas yra tiesiog nesuvokime. Gal jis nežino, kas yra Gočinas? Manau, kad turėtų bent jau žinoti mažiausiai. Bet esmė yra visgi, kad mes nelabai turėjome galimybės įsivertinti tų žmonių, ką jie padarė. Mes nebuvom tarptautinės santykių subjektas, aš tai noriu pasakyti. Va būtent, o prancūzai savo nepriklausomybę išlaikė iš esmės toje egzilinėje vyriausybėje su Degoliu prieš, jau tada jau Degolis jau perėmė, kai ten tarp vidinės peštinės buvo, bet Degolis geriausiai perėmė visą šitą. Degolis ateina kaip išvaduotojas, eina per Paryžių parade ir kas tada nutinka rudenį. Tada įvyksta viši šito režimo, kuris 40-aisiais metais, vėlgi, Maršalas Petenas, didvyris, pirmo pasaulinio karo, taip. Bet jisai yra išdavikas ir jam skiriama mirties bausmė. Ir jam tik tai dėl amžiaus mirties bausmė atšaukame ir jisai paskui savo natūraliame artime. Baidenauja. Taip. Ir viskas. O tarkime, jo premjeras iš esmės... Labai prašau, Vitkauskas, atsiprašau, irgi didvyris nepriklausomybės karų, o po to generolas Vitkauskas. Generolas Vitkauskas. Nu, jo, jisai didvyris buvo, nes jisai sugebėjo savo karius išvesti iš apsukties, iš Baltarusijos dabartinės teritorijos gerokai, taip už... Iš užnugario, iš priešo linijų išvesti karius, iš Lenkų, jo, jis ne prieš svietus nekariavo. Ten irgi tokia įdomi istorija, mes nieko nesužinosime apie Vitkausko, kokie motyvai, kas ten kaip įvyko, kodėl, nes viskas po žemę ir jokių, nebent kažką Maskvoj, staiga kažką atrastumėm, čia galbūt pabaigoje prie to prieisime, kaip mes ten Maskvoje galėtume kažką atrasti, bet labai bijoju, bet kuriuo atveju Pieras Lavalis, niekam nežinome beveik asmenybė, bent jau čia Lietuvoje, aš irgi ties pasakius jį tik tai prieš 20 metų gal pirmą kartą išgirdau, o prisiminu. Tai buvo vienas iš trijų viši režimo narių, nuo oficialių režimo narių, kuris buvo sušaudytas. Už išdavystą. Jisai ten gynėsi visai kaip teisme, čia klasikinis atvejis. Prieš tai jisai buvo pacifistas, komunistas ir tada bendradarbiavo su naciais. Ir jisai gynėsi teisme, ten toks teismas buvo šiek tiek čiburaškų, bet galiausiai viskas baigėsi tuo, kad jį nuteisė, jį sušaudė ir dar du sušaudė, kurie ten irgi vienas buvo į SS įstojęs, kitas į Waffen SS, kas
Vėlgi, ten dalis skirtumo labai nebuvo. Afanas nebuvo pripažinti karo nusikaltimo. Bet kuriuo atveju dalis vykdė nusikaltimus. Tai čia, jau kita kalba. Čia buvo žmogus, kuris vykdė nusikaltimus. Ir prieš Prancūziją irgi dar du tokie hitlerėskininkai buvo sušaudyti. Tai, kad ir ką, tarkime, kokie, čia nerišant prie konkretybės, kad ir kokie hitlerėskininkų susivienimai, ką nors kalbėtų apie tai, kad ta žmogus buvo anksčiau didvyris, jeigu jisai susitepa viskas. Vienareikšmiškai. Ir mes to santykio neturime, nes mes neturėjome to galimybės. Primenė vakar, aš turėjau, aš įdėjau postą Facebook'e apie tai, kad Tomkus su Radžvilu. Nu tai jo. Vorai Slovinikė, bet aš nebe tai. Ten keletas komentuot, kad komentatoriai atėjo, mandagiai, ta prasme, civilizuotai, kad Radžvilas labai, kaip tu čia tai prašai, Radžvilas labai nusipelnė sąjūdžio, vienas iš kūrėjų ir jis labai daug padarė. Liberalas eks. Tai aš sakau, palaukit, taigi Vaišvila irgi buvo labai aukšto rango, jis buvo VSD viršininkas, bet kas iš šiandien, jis yra Vaitkus sidekickas. Tai tas pats Vitkauskas. Tai dėl, žiūrėk, aš noriu vieną argumentą truputį aptarsiu. Mhm. Kai sakoma, kad žydai nuo ruso fašistinės okupacijos nukentėjo ne ką mažiau negu kiti, kas yra tiesa. Bet ir tokiu būdu jie tarsi nebuvo itin aktyvus sovietinės represinės struktūros palaikytojai, kas yra faktas. Nes jie dauguma Lietuvos žydų buvo dešiniai šiaip. Ok. Beje, čia okay. Istorinis toksai dalykas, įdomus. Okay. Bet aš noriu pasakyti, kad šitas argumentas nevalidus. Taip, žydai žiauriai nukentėjo, jų turtas buvo irgi labai, nes jie turėjo daugiau turto ir jie buvo lygiai taip pat vežami į Sibirus ir taip toliau, bet tas argumentas, kad dėl to, kaip čia išsireiškus tiksliau, čia labai toks plonas ledas, man labai, aš labai nekenčiu, kai rusai sako, mes neką mažiau nukentėjom nuo stalinizmo. Mhm. Nors čia yra faktų klaida, pavyzdžiui, per kapitą žymiai daugiau nukentėjo tie patys čečienai ir ingušai, kuriuos jie trėjome ten an mas. Arba mes jau daug. Tai čia nėra argumentas. Jie patys tą padarė ir jie patys save žudė. Ir jeigu aš, sadomazochistinis approaches, tai Lietuvos žydai, kurie buvo gana aktyvus, jeigu mes žiūrėsim pavardes, aš dėjau mano skambu kaip nacionalinis susivienimas, bet nu, faktai yra faktai, reikia žiūrėti teisybę akis ir kalbėti kaip yra. Jie buvo gana aktyvus sovietinės mašinos įgalintojai. Matyt, nemaža dalim dėl to, kad ir nebuvo tais laikais nei interneto, nei tokio greito radio, bet jie turbūt savais kanalais jau žinojo, kas dedasi Vokietijoje. Ir jie buvo gana aktyvus. Kas tie jie? Tie, kurie buvo aktyvus. Ta jų dalis, kuri buvo gana didelė. Kokia dalis? Jeigu mes pasižiūrėsim pavardes Lietuvos pogrindinės, o po to jau legalios komunistų partijos, ten buvo, mano galva, neadekvačiai daugiau judėjiškų pavardžių. Gal aš klystu. Aš noriu pasakyti, kad argumentas, kad jie irgi nukentėjo, čia nepašat. Taip pat kaip nepašat rusų fašistų argumentai, kai jie sako, o mes tai dar labiau nukentėjom. Bet čia būtent tas dalykas, tu žiūri pagal tautybės, Lietuvoje žydai nukentėjo absoliučia dauguma. No, absoliučia dauguma. 80-90%. Tai absoliučia. Yra išnaikinta. Taip. Kiek iš tos vat tos masės žmonių buvo komunistų partijos nariai, ar ten kokie nors armijos komisarai, kurie stojo. Tai kalbos nėra, absoliuti dauguma žmonių buvo absoliučiai nekalti, jau nekalbėt apie tai, kad turime manyti, kad lietuviai tiesiog nu, nelabai suprato, kas yra komunizmas, bet kita vertus, lietuviai lygiai tokie patys buvo. Aš nemanau, kad lietuviai galėjo suprasti, kas yra ar nėra komunizmas, nes komunizmas apskritai tuo metu, o ir dabar nėra joks ten komunizmas, tai yra fantomas, kuris neegzistuoja, reikia vardi daiktų savais vardais rusai. Buvo rusai. Nu taip, Rusas ir taip Rusas buvo, ateina, jie taip ir buvo vadinami. Okay. Tai ir jie buvo vakarų Europą, taip buvo. Britai vadino lygiai taip pat Rusai. Taip. Stalinas Rusas, nu, joks ne Rusas, bet Rusai. Taip, bet tiesiog su raudona žvaigžde ir galiausiai nusistovėtų Sovietų sąjunga, komunistai taip turi ir panašiai. Bet mano dėl to argumentas yra, kad šitas yra dirbtinis pririšimas žydų ir jisai tikrai nacių okupacijos laikais, ypač pirmaisiais mėnesiais, labai stipriai buvo iškeltas į viršų. Ir dėl to mes iki šiol turime tą tokį vertinimo pūlius, kad jie leidžia mums tą bautizmą užsimti. Oi, taip, žydų nukentėjo, bet pažiūrėkite, kiek buvo raudonųjų žydų komisarų, kiek čia mus trėmė. Nu, kiek buvo, tu gali kiek nori santykiai žiūrėti, tai yra žydų tautybės sovietinio režimo aparačiai, viskas. Bet tai labai svarbus aspektas. Kuom? Tu esi, tarkim, lietuvaitis iš ten Giedraičių. Nu, ten lietuvaičių mažai buvo, bet tarkim, iš... Bet kuo jis svarbus? Jisai svarbus tuo, kad žmogui visada svarbus kito žmogaus etniškumas. Taip žmogus surėdėtas. Mes esam tokia rūšis. Ir jeigu tavo
kitoj gatvėje kaimynas neina į bažnyčią, eina į sinagogą, kalba jidiš, tai tu įsuvoki kaip kitos etnės grupės atstovą. Ir kai jis padaro ką nors gero, tu tada sakai, o žydai yra geri, kai jis padaro ką nors blogo, sakai, žydai yra blogi. Čia yra, čia rušis, mes tokie esam, Vaidai, čia nieko nepadarysi. Ok, neužsiliekam ties tuo. Nes mūsų laukia dar daug. Jo, mūsų, iš tikrųjų, čia aš labai nenorėjau už tos liesti, man taip kažkaip gavosi, kad... Nu, man taip, aš taip kažkaip asmeniškai priimu. Šitą dalyką, sakau, holokausto žudinių vieta ateini, pamatai, tiesiog kiekvieną kartą vis stebėsi, vis baisėsi, kaip tai galėjo būti. Tai aš, kad tu jau tą palėtį, man šis yra klaikų tie rudos spalvos, tie užrašai, jie man yra baisus, jie kaip viešo tualetų užrašai. Aš manyčiau, jie nusipelno žymiai geresnio žymėjimo. Nors tai yra kelio ženklas. Tai yra universalus. Aš suprantu, tai universalus. Šalyse, netgi ne Lietuvoje, ne vien tik Lietuvoje. Tai aš iš Prancūzijos ką tik grįžinėjau, tai ten irgi istoriniai, lankytiniai dalykai, ta. Dominuojančia ruda spalva. Matyt, tai kelio ženklų, toks universalus Europos Sąjungos. Kad atskirtum kažkaip, tai gal, nežinau, galbūt, bet sakau, man tiesiog kiekvieną kartą baisu matau, kad Lietuvoje yra nepakankamai tas vertintų. Turėtų būti, jeigu mokyklos ekskursija yra miestelį, tą miestelį, tai pirmų taikymų yra ne bažnyčia, pirmų taikymų yra holokausto duobė. Kad žmonės, nu, tarsime, kaip vokiečiai buvo perlaužti, taip jie buvo perlaužti iki tokio lygio. Bet analogija Vaidai netinka. Netinka, vokiečiai patys sukūrė. Žiūrėk, aš vėl ciniškai pasakysiu, bet nu, čia yra fizikos dėsniai, visuomeninės fizikos dėsniai, vadinkim. Kur vyko žydšaudystė Lietuvoje iki atėjo rusų fašistai ir po to vokiečių fašistai? Ar buvo kas nors panašaus? Ar nebuvo? Nu, tarsime, nepriklausoma Lietuvoje? Taip. Tai žinoma, kad ne. Nu, tai būtent. Tai dabar, jeigu taip imti, įsieškai... Bet kažkaip tai įvyko, ne? Tai įvyko. O kodėl tai dėl įvyko? Dėl kelių tūkstančių atmatų, kurie dėl vienokių kitokių priežasčių tame visame sudalyvavo. Žiūrėk, aš sakau, aš labai ciniškai skamba, bet nu, dievažiai, žiūrėkim tiesiai akis ir kalbėkim nesimaivydami ir čia galų galę ne visuomeninis transliuotojas. Nu, žiūrėk. Nebuvo, būtinis antisemitizmas Lietuvoje buvo aišku be jokios abejonės. Taip, jis buvo ir Danijoje, ir Britanijoje, ir Prancūzijoje buvo būtinis antisemitizmas. Tai yra žmonijos visos gėda. Dabar, ar buvo kas nors panašaus į žydų ekspropriaciją iki atėjo raudonieji nacijai, po to rudieji nacijai? Nu, nebuvo. Nu, buvo pogromai, tarkime, 19 amžiuje, buvo. Tai ar Lietuva buvo tarptautinės teisės subjektas tada? Gerai, buvo LDK laikais, buvo pogromai. Buvo. Buvo. Taip. Aš tiesą sakant, nežinau. Aleksandro laikais netgi buvo. Okay. Bet... Tokio masto, žinoma, man tiesiog... Aš kodėl tai įvyko. Palauk, aš pagudrausiu truputį. LDK laikais, kalbėkim, atskaitos tašką, imkim nuo modernių nacijų susikūrimo, kas yra tautų pavasaris, kas yra šiuo atveju Basanavičiaus Lietuva. Aš savo pasipatoginu situaciją. Okay. Okay. Tai Lietuva kaip tarptautinės teisės subjektas, kitaip sakant, lietuvių etninė grupė, niekada turėdamas suvereniteto galias savo rankose, savo valdymą, savo autonomiją, savo valstybingumą, niekada neužsiėmė institucinių kokių nors socialinių ar etninių grupių naikinimų. To nebuvo. Nu, nebuvo. Tada ateina rusų fašistai, ateina nacių fašistai ir jų... Valdomai, nu šiuo atveju nacijų. Rusai, jie, aš save čia perfrazuoju, man yra labai geras straipsnis Alfa, Žalio tilto balvonai ir Tomas Venslo. Jį skaitys, jau įskaitė, beje, Daiva Tamošiūnai, tai ir aš jį paleisiu šitam kanalą. Iki tol to nebuvo, kai atėjo, kai Lietuva neteko, kai Lietuvių visuomenė, kaip tauta, kaip pilietybinis aspektas tautos, netnišupas, kai jinai neteko suverenių galių valdyti save autonomiškai, prasidėjo dalykų, už kurios formaliai, grubiai kalbant, Lietuvos visuomenė, Lietuvos valstybė, kurios jau nebuvo, nėra atsakinga. Nu, kaip tu beskaičiuotų? Kad ten buvo išgamų žydšaudžių, tai kas ginčytųsi? Čia gėda. Bet mes grįžtame prie to paties paminklo. Bet palauk, taip, dar leis man užbaigti. Kai kokie nors... Mažai istoriją išmanantis Lenkų šovinistai, kuriuos aš matau kartais formuose. Aš jau nekalbu apie rusų fašistus. Aš jau nekalbu apie Gočino tipų išsigimėlius. Kai jie kaltina Lietuvą, vykdant holokaustą, kaltina kažkodėl ne sovietinę imperiją, kurios dalis formaliai buvo Lietuva. Ta. Ne rusus, ką jie turėtų kaltinti. O lietuvis, kurie tuo metu suprask,
darė tai instituciškai, nes tuo metu buvo Lietuvos valstybė. O tai yra melas. Bet žinai, kodėl? Iš Lenkų šovinistai sako, jūs, lietuviai šaudė paneriuose Lenkus. Suprask instituciškai Lietuvos valstybės pavedimu. Lietuvos valstybės nebuvo, nuo 40 birželio vidurio. Čia yra plonas ledas, nes kas yra lietuviai? Lietuviai šaudė, taip šaudė. Šaudė. Ar visi lietuviai šaudė? Nu, aišku, kad ne visi. Aišku, ne. Ar instituciškai šaudė? Aišku, kad ne. Kaip mes vertiname birželio sukilimą tada? Kaip mes vertiname susiformavusią laikiną vyriausybę? Labai įdomus momentas. Nuvertimą laikinos vyriausybės, kur ateina valdemarininkai ir viso to etapo metu, kai jinai visiškai absoliučiai jokių galių netenka. Nes iš pradžių tai ta laikino vyriausybė su sukilėliais, jiegi turi tam tikras galias, taip gestapas, taip. SS, žiūri tai labai labai neigiamai, kad šitą kažkiek formuojasi kažkiek submenčiamai. Tu palėtai labai įdomų aspektą, kuris man pačiam neduoda ramybės. Laikinosios vyriausybės, vadinkim, de facto, ir de jure egzistavimo laikvistė, kur yra labai trumpa kelios savaitės. Tai va tuo metu aš ku gero sutikčiau, kad ir Lietūkio žudynės buvo instituciškas veikimas, nors čia būtų labai pritimta. Jo, nes ten vykdė būtent yra sukurstimas pačių tikrai nacių agentų Lietūkio žudynės. Tai nėra tai, kad Lietuvė atėjo laikinos vyriausybės nurodymą ir uždaudžia žydus. Taip nebuvo. Bet laikinos vyriausybės formalaus netgi valdymo metu, kur tam tikrai autonominiai kažkokie tai veiksmai buvo, kur juos tiesiog išnaudojo, kaip ir Škirpa buvo išnaudotas, čia jokių bejonių, kad Škirpa buvo išnaudotas. Jo pasinaudojo ir jisai paskui suprado dėl to, aišku, dar ir kalėjo taip toliau, bet nu, net jeigu tave išnaudoja kaip institucija arba kaip kažkokios tai tos buvusios, nu nebuvusios, bet okupuotos valstybės, bet bandančios išlaikyti kažkokį, nes nu, Škirpa vis dėlto Berlyne, kaip nu, diplomatas buvo. Tai ir protestavo prieš perimimą, taip toliau, iki pat paskutinės akimirkos. Ir kai tu susidedi su ta kita puse, tikėdamasis, kad ji tau padės ir vat štai ateina nacijai, tuo pasinaudojamas, bet jie tavim pasinaudoja, ne tu jais pasinaudoja, jie tavim tuo pasinaudoja ir jie tavo dalį žmonių buvo iš tų pačių, nu, nėra tai, ką įkūrė, tarkim, Škirpa, tautinio darbo sąjunga, kažkas į tokio, ir paskutie tautinio darbo batalionai, kurių dalis vėlgi tapo, dalis pačių žmonių tapo žiūrėjais. Ir performuoti į tos policijos savisaugos batalionus, antrąjį batalioną vėlgi, kur tas pats Krištaponis dalyvavo Baltarusijai, 10 000 sušaudo. Bet šis dalykas yra, kai atvažiuoja į Varnikų mišką leitenantas Balys Norvašas su formaliai vyresniu nacių karininku, kuris vėlgi po karo dingsta kažkur, galbūt Argentina, galbūt džūna, nieks nežino, nu, klasika. Ir sušaudo 1500 žmonių. Ir tavo minimas 20 niekas... žmonių sušaudo 1500 žmonių. Ir jis nėra Lietuvos institucinis veikimas. Žinoma, kad nėra, bet jisai, bet mes, ar mes, tarpsme, vėlgi jisai, jis yra iš to ypatingojo būrio, vienas dalykas. Tie policijos batalionai, kurie dalyvavo žudynėse, jie buvo suformuoti taip nacių, bet jų pradžia, visos tos užuomazgos, tai buvo Lietuvos laikinos vyriausybės noras turėti savo pajėgas, noras atkurti tą valstybę, turėti savo kariuomenę, nu, mums neleidžia, kuriuom nu, gerai turėsim policijos batalionus, tvarkysimės čia savo, nes čia pilna rūpėčių, taigi Vilniaus kraštas yra, kur Lenkai kelia galvas, armija gal krajo, paskui pradeda partizanauti, raudonosios armijos, ten ateina tie partizanai, ir mes čia tvarkysimės, paskui galiausiai, kuo tai virsta, tada ir vietinės rinkinės atsiranda taip toliau, bet ta pati pradžia, jinai yra sutepta. Kaip nori taip žiūrėsi. Tai nėra institucinis tai veikimas. Kaip nori taip žiūrėsi, tada bet kuri etninė grupė turinti valstybę yra sutepta. Lordas ho-hor, hau-hau. Ne, ho, ne, ho. Mes ne apie tautinę grupę. Aš nekalbu apie tautinę grupę, aš kalbu apie tuos, vat, būtent, kai mes bandome pritemti whitewashinti žmonės, kurie anksčiau yra padarę vėlgi. Kažką tai gero. Tarsi, aš tai bandyčiau, tu kalbėjai apie juos. Ne, ne. Aš nebandau whitewashinti, aš bandau desikasti. Ne, ne, aš kalbu apie tos, kurie bando whitewashinti. Okay, būtent okay. Bando whitewashinti. Tai mes esame įvairios. Aš turime, Lietuvoje labai daug gerų dalykų yra įvykę ir dinamika yra gerėja. Taip. Tai aš labai tikiuosi sakau, kad tu įvertimus kažkokio tai racionalaus, nu, kažkokio tai racionalaus atsiras vertimo neisteriško, iš vienos pusės, kad jūs esat visi žydšaudžiai, ir iš kitos pusės, kad mes nieko nedarėm, mes nieko neatsakingi, neprisidėjom čia, mes nieko nedarėm, ir čia yra mūsų tik vyrai, jūs esate komunistai ir ruso fašistai, ir jūs tik tai mūsų niekina. Du ekstrymai, kurie dominuoja viešo erdvė, nes jie labai garsus. Aš tiesiog noriu užaštinti dėmesį ties tą, nes apie tai labai mažai kalbama yra. Ir aš sutikdamas, kad Bet jie remiasi šituo, iš tiek remiasi, jie tuo remiasi iš kalbų, būtent iš Gočino ir panašiai. Aš niekada negirdėjau tos stovyklos, ką tu vadinai šiuo atveju ekstremistais, ir aš sutikčiau,
kažkiek, aš niekada iš jų negirdėjau šito elementaraus teisinio pagrindimo, tai ką aš čia bandau paaiškinti. Lietuvos veikimas nebuvo institucinis. Tai buvo krūvos išsigimėlių, kurie darė tos baisius nusikaltimus. Bet jie buvo institucijų rėmuose. Jie nebuvo Lietuvos. Jie nepriklausomas nebuvo, žinoma. Jeigu met, taip. Laikino vyriausybė ar de facto Lietuva buvo nepriklausoma tuo metu, aš labai abejoju. Aišku. Atsopstina ir viskas. Bet mes vat, juos kažkaip tai iškeliam ir pamirštam. Tai, išios. Vaidai, aš... Mes turime nį, tai vėlgi, jo, ne mes su tavim, bet aš kalbu apie... Maldau, nes mes turim labai daug gražaus jaunimo, kuris... Tarsi, žmonės keičiasi Lietuvoje, ačiū Dievui, gerąją pusę. Taip. Žmonės suvokia tai. Ir likę ten tie, kurie jau ir numirs greitai, tai tie taip ir numirs su lūpomis žydus vis dėlto gal ir neblogai, kad šaudė. Tai velniai, tarsi, tegul jie dega ten pragaruose. Bet tai nebuvo institucinis veikimas, ko niekaip nesupranta, netgi tie, kurie labai galėtų pasikinkyti šitą kaip argumentą, jis yra absoliučiai validus, net jie to nevartojo kažkodėl. Gal jie nesimokė teisės. Ir nors, jeigu panaršius po tuos visus kaltinimus, kur, prasme, tarp visų tų feikinių bulšitų, kur yra ir Žemaitis, ir Vanagas, nu, atsimėjo, dėl to ir Vanagaitė už to užkibo, ir dėl to buvo pagristai nuskalpuota. Bet yra tų klausimų, kuriuos ir žydų bendruomenė kelia, kad ir kas jį bevadovautų, kad ir kaip mes žiūrėtumėm į Kuklianskį. Ir jo labiau tarptautiniu mastu, kai sakome, laikinoja vyriausybė, Brazaitis, Vazavičius. Brazavičius. Jo. Bet ne Paulius. Ir laikinoja vyriausybė, policijos batalionai, jie šitos klausimus kelia. Ir aš nenoriu per daug, vėlgi, apstoti šitą temą, leistis į teisinius niuansus, visus tos, kur aš neišmanau, bet aš tikrai matau, kad susitepimas buvo, būtent tų, kurie dėjosi Lietuvos institucijomis ir kurias Lietuvoje, ne mes su tavim, bet Lietuvoje jų atminimas, whitewashinimas pakankamai. Kai kurių asmenų tai. Ir ne tik tai kai kurių, bet ir valstybinių lygmenių irgi būta. Va čia dalykas, mes suteikėme, tarkime, tas pats Krikštaponis. Aš dabar nepasakysiu, ar jam kartais nėra per tą pirmąjį nepriklausomybės dešimtmetį atkurtos Lietuvos suteiktas aukštesnis laipsnis negu jisai prezidento dekretu, Valdo Adamkaus dekretu. Mm. Daug buvo tokių, kurie pagal iniciatyvas gauna aukštesnius laipsnius, paskui ten borto yra atimta kai kuriem, bet suteikti atsargos vat, karininkų aukštesni laipsniai, nesigilinant, neatlikus padorių tyrimų, ką vis dėlto veikia antro pasaulinio karo metais. Ir dėl to, kad nebuvo atlikta tyrimų, dėl to mes turime, nu, turėjome ir tebe turime iki šiol būtent tų nepagristų kaltinimų, dėl ko buvo apšmištas ir Ramanauskas Vanagas, ir Noreika, ir begalis kitų. Ir Žemaitis galų galia tas pats. Tai viskas ties šita tema. Nes aš čia dar užsirašiau, kad mes taip šviesuomenės netekom, mes žydų šviesuomenės netekom, mes tokių žmonių, kurie traukdamiesi iš Lietuvos bėgdamės, Lietuvos pabėgo daug išgamų, bet traukdamiesi žuvo, pavyzdžiui, Vytautas Mačernis žuvo traukdamasis nuo karo. Taip. O tokių išgamų, kurie vykdė nusikaltimus, jie pabėgo, jie laimingai savo gyvenimą nugyveno, dabar galbūt deka pakarė, nežinau. Tau leidus, aš pareklamosiu eilinį kartą, pareklamosiu labai gerą straipsnį Marko Solonino internetiniai svetainiai. Žiūrėkit, Mark Solonin, ten dėja tik rusiškai, bet šiais laikais Diplas labai gerai verčia, mes kaip tekstą ir lietuvių kalbą išvers labai gerai. Apie Vanagaitės prašė žiauriai gerą straipsnį. Okay. Ir turbūt einam dabar jau toliau. Apie daugiau negirdėtės. Ai, dar vienas dalykas, kurį aš norėčiau irgi paminėti. Labai daug kas pamiršta arba nežino. Ir Dainiau Žalimą, jeigu žiūri šitą laidą, turėk omenyje, tu palaikinai komentarą, kurį parašė ne šiaip melagis šūdo gabalas ir patologinis klaikus asmuo Grand Gučin, bet tavo žiniai Dainiau, tu palaikinai komentarą žmogaus, kuris yra afrikinės diktatūros, kruvinos diktatūros, garbės konsulas kažkodėl Amerikoje. Žinokis tą Dainiau, tau patinka tokie faktai juridiniai, labai svarbus. Tai yra kraugeriškos diktatūros garbės konsulas, Grand Gučin, žinokis. Anyway, now something completely different. Yeah. Rusai dėl to labai triedė viešoje erdvėje atakams su smūgiai Sevastopolyje, kur buvo
vėlgi, rusų teigimu, pataikyta į paplūdimį, virš kurio iš esmės buvo numuštas atakamsas vienas ir dalis ar tai pačios oro gynybos raketos, ar tai paties atakamso, buvo ir tų vaizdų, stebėjimo kamerų, kaip pataiko ir patys rusai filmavo. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.